Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau. Novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupymo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos – energus.eu. Labas rytas, žinių radio klausytojai. Prie mikrofono Dominika Goldbergaitė. Jūsų eteryje sėkmės receptai. Kalbame apie tai, kokių veiksmų imasi Lietuvos įmonės stipriai išaugus energijos išteklių kainoms. Kaip pradėjo gal ir iki šiol taupė energetinius, žmogiškuosius, finansinius ar kitokius išteklius ir kaip padeda tai daryti savo klientams. O šiandien būtent apie tai ir kalbamės. Logistikos technologijų startuolis, kurio sukurtas įrankis padeda mažinti CO2 emisijas, efektyvinti procesus ir taupyti įmonės resursus. Apie tai mums pasakos įmonės GoRamp vadovas Jevgenijus Polonis. Labą dieną. Labą dieną, malonu. Tai gal ir bandom nuo to pradėti pasikapstyti, kuo bendrai užsiema jūsų įmonė. Jo, tai mūsų įmonė GoRamp, mes dirbame su gamybinėm kompanijom ir mes padedam jom tvarkytis visą logistikos ūkį. Turėdamas omeny, tvarkytis visą logistikos ūkį, turiu omeny viską, kas yra susiję su transporto užsakymu, pradedant kainos gavimo momentu, tai yra, kai reikia iš taško A į tašką B pervežti krovinį, reikia tam krovinį surasti tinkamą partnerį, einant toliau į grandinę, tai yra suplanuoti visus atvykimus į sandėlį, tai tam, kad išvengti eilių, prastovų ir kitų papildomų kaštų, tai yra labiau suderinti turimus resursus ir atvykstančias mašinas ir galiausiai baigiant visą dokumentaciją, sąskaitom ir panašiai, kas irgi iš esmės yra imlu tiek laikui, tiek kaštam. Tai kas tai per startuolis, koks tai yra įrankis, koks jo veikimo principas yra? Tai mes iš esmės esame programinė įranga, kuri yra paremta mėnesinių abonementinių mokesčių principu. Tai iš esmės mes duodame terpę klientui ateiti, prisijungti, susikurti savo ekosistemą, ar tai būtų jo transporto partneriai, su kuriais kiekvieną dieną bendrauja laiškais, ar tai būtų sandėlis su visais resursais, kuriam reikia iš esmės pasiplanuoti ir tiksliai žinoti, kas kada atvažiuos, išvengiant, sakykime, eilių prie sandėlių, ar tai yra buhalterijos skyrius, kuris gauna šimtus arba tūkstančius vaštarašių arba sąskaitų po to, ar tiesiog rankinių būdų eina susižiūri. Tai iš esmės įrankis yra pritaikytas pagal procesus, kurie atsikartoja, dėl to įmonėm nereikia diegti savo sprendimo, jos tiesiog ateina į jau paruoštą aplinką, tik tai pritaiko ją pagal savo poreikius arba tiesiog tam tikri žmonės pasiima tam tikrą dalelytę grandinės procesų. Kaip sugalvojate tokį startuolį, kaip supratot, kad tokio įrankio reikia Lietuvoje? Mes esame trys bendrai kūrėjai, tai du iš jų mes dirbome logistikos kompanijoje ir dirbome visoje Europoje su tom gamybinėm kompanijom, tai mes matėme, kad iš vienos pusės yra didelės kompanijos, dideli koncernai kaip Procter & Gamble, IKEA ir panašiai, tai jie turi žmogiškų ir finansinių resursų sukurti savo sistemas patys, bet iš kitos pusės yra 85% rinkos, kurie turi tokią pat problemą, jie yra mažesni, jų procesai galbūt nėra ant tiek komplikuoti, dėl to jos galima pakankamai paprastai atkartoti ir matydami nišą, kad iš esmės problema gali būti sprendžiama jau sukurto įrankio pagalbą, už kurį moki mėnesinė įmoka, o ne kurti tą sistemą metais arba mėnesiais ir sumokėti 100 tūkstančių plius, tai matydami rinkos poreikį ir matydami didelę vertą tame, ką darome, nusprendėme daryti verslą. Kaip galvojate, ką jūsų įmonės veikloje labiausiai vertina jūsų klientai? Aš manau ekspertiškumą, nes dažnai įmonės pačios sukasi savo rate ir jom atrodo, kad jų procesai yra labai specifiški arba labai unikalūs ir to negalima atkartoti. Ir mūsų žmonės, mūsų konsultantai, kurie bendrauja su įmonėm, tai nėra grini pardavėjai, kurie tiesiog eina ir pardavinėja prekę, bet dažnai mes esame tie, kurie ateina ir leidžia įmonėm iš paukščių skrydžio parodyti jų stipresias vietas arba vietas, kurios gali būti pakankamai lengvai identifikuotos
kaip taisytinos ir, sakykime, mūsų sprendimas tą ir padarome, tai manau, tas ekspertiškumas ir aiškių jų problemų supratimas, buvimas šalia jų, tai yra tai, kodėl jie pasitikimumis, patikimumis ir žygiuoja su mumis ne ten po mėnesį, po du, bet iš esmės tai yra dažniausiai ilgalaikiai bendradarbiavimai ir partnerystė. Tai toje ilgalaikėje perspektyvoje, ką pavyksta sutaupyti įmonėms, naudojantis jūsų įrankį? Tai mes puikiai suprantame, kad pokytis neįvyksta iš karto, dėl to mes savo visą sistemą, kuri yra sudaryta iš modulių, mes ir paskirstom per modulius ir dažniausiai ateiname su vienu moduliu ir po to diegiamės ir kitus. Tai vienas dažniausių modulių, turbūt, kurios įmonės įsidiegė, tai yra sandėlio laikų planavimo įrankis. Ir jo esmė yra visų pirma sumažinti eilės arba iš esmės eliminuoti eilės. Ir žiūrint per pridėtinę vertę, tai nėra tik tai vienoje vietoje esantis kalendorius, kur tu matai, kas kur atvažiuoja, nus ir čia yra iš esmės žmogiškų resursų sutaupimas, kur nereikia daryti renkinių būdų, bet tai atliepia irgi labai dvi aiškias problemas, kurios atsispindi ir kaštovo įlūtėje. Tai visų pirma yra prastovas, nes jeigu aš nesiplanuoju ir atvažiuoja mašina, kuri laukia ilgiau, tai tiesiog jeigu aš vertinu tą partnerį, tai tiesiog pagal partnerystę yra mokami ilgesnio laukimo kaštai, kas irgi, jeigu tu keli šimtus mašinų per mėnesį operuoji, tai tas irgi dažniausiai yra ne tūkstantis ir ne du. Iš kitos pusės, jeigu nėra aiškaus planavimo, tai ten kita medalio pusė yra darbuotojai, kurie dirba nuo 8 iki 5, bet jeigu vėlgi nėra planavimo ir visus mašinus atvažiuoja pusę 5, tai tada yra užburtas ratas arba yra laukimo kaštai vairuotojams ir nepasitenkinimas vairuotojų, arba yra viršvalandžiai darbuotojų, kuriuoms reikia sumokėti. Tai mes skaičiuojame ir iš esmės pagal mūsų klientų istorijas, ką girdime, kad jeigu įmonė, kuri turi tarp 3 ir 500 užsakymų rezervacijų per mėnesį, tai dažniausiai sutaupimai yra tarp 5 ir 10 tūkstančių per mėnesį. Turint omeny, kad sistema kainuoja nuo srautų priklausomai, bet iš esmės kainuoja kelis šimtus. Kaip galvojate, ar jūsų įmonės paslaugomis ir siūlomais sprendimais klientai labiau naudojasi vat, iš to noro sutaupyti, ar labiau bando palaikyti tvarios įmonės galbūt įvaizdį? Vieno teisingo atsakymo turbūt nėra. Apskritai turbūt rinka yra dabar nedėkinga gamybinėm kompanijom, nes visi kintamieji savikainos, kurios anksčiau įmonė galėjo kontroliuoti, dabar tapo praktiškai nebekontroliuojami. Tai mes nekamo turbūt apie žaliavų kainas, kur iš esmės įmonė negali įtakoti, jie tiesiog reikia pirkti. Mes nekam apie darbuotojų kaštus, kur dėl tam tikrų makro situacijų pigesnis darbuotojų resursas dabar nėra taip lengvai pasiekiamas ir darbuotojų kaštai tik tai auga. Tai ir aišku, yra tvarumas, kur yra ilgalaikės įmonių strategijos, prie kurių jos eina. Tai va čia turbūt ir susideda, kad skaitminizuojant procesus, tu gali padaryti mažesniais arba tais pačiais resursais daugiau, negu iš esmės padarydavai, ir tu nesi priklausomas tiek nuo to žmogiško resurso. Iš kitos pusės, mes nekame apie tai, kad tai yra vienas iš nedaugelio dabartinių metų veiksnių, kaip galima apskritai optimizuotis trumpuoju laikotarpiu, nelaukiant, kol čia viskas grįžta senas vėžes. Ir baigiant visų žaliųjų kursų, kur mes nekame apie CO2 emisijos mažinimą, mes nekame apie popierių, tai kuo daugiau skaitmenos, tai tuo mažiau popieriaus iš vienos pusės, kuo mažiau dideli vilkikai praleidžia laiko prie sandėlio, tuo mažiau yra emisijos. Tai atrodo, kad yra dideli dalykai, bet iš esmės mažai žingsniukas jau galima pradėti tą daryti dabar, nelaukiant kažkokios ateities. Jūsų pačių įmonė yra suteiktas žaliojo eksportuotojo vardas. Kaip manote, apskritai dabar yra svarbus tvarios įmonės įvaizdis? Man labai patiko vienos iš didžiausių transporto kompanijos vadovų gerbimo Lechovičiaus komentaras, kad tai yra tvarumas yra dviejų žmonių šokis. Tai
įmonės arba sprendimai, jie yra pasiruošę padėti įmonėm eiti žaliuoju kursu, bet turi norėti ir įmonės. Ir labai stipriai pasimato, ar įmonės jau yra pasiruošusios tą daryti, ar vis dar nelaikas. Tai labai džiugu, kad jau yra pavyzdžiai įmonių, kuriom tikrai rūpi ir kurios atsižvelgia į tai, ir kurios prisideda prie žalumo iniciatyvos. Ir mes šnekame ne tik apie kitas Europos šalis, kitus Europos klientus, su kuriais mes bendradarbiavom, bet mes šnekame ir apie Lietuvos klientus. Tai aš sakyčiau, kad tai yra tokia ankstyva mada, kuri po truputį nueina į kasdienybę ir kuri po truputį tampa neatsiejama įmonių strategijos dalimi ateityje. Tai judant šiek tiek link pabaigos, klausimas, kurį užduodam visiems mūsų pašnekovam, ar taupyti yra gėda? Aš nemanau, kad taupyti yra gėda. Turbūt mes pradedame nuo savęs ir racionalus finansų valdymas nėra gėdinga. Tai aš manau, kad lygiai taip pat yra su įmonėm. Jeigu tu sugebi pasiekti tą patį rezultatą mažesniais kaštais, nebloginant kokybės ir galutinio rezultato klientui, tai galutinis rezultatas turbūt yra klientas, bet tarpinės grandis yra darbuotojų, personalom ir visiems savo partneriams, su kuriais tu bendradarbiauji, tai padaryti pigiau ir turėti geresnės biudžeto eilutes, aš manau, kad tai yra tik tai valio ar tik tai pliusas įmoniai. Tai viską susumuojant, remiantis jūsų sėkmės receptų, ką patartumėt kitoms įmonėms? Tikėti to, ką darai, ir nesiblaškyti į trumpalaikės madas. Šnekant į apskritai verslo ir sėkmės receptus, labai svarbu yra laikyti savo vertybių, nes bus tikrai sunkių akimirkų, bet jeigu tikrai tiki tuo, ką darai, per pridėtinės vertės prizmę, tai ta šviesus rytojus vis tiek anksčiau ar vėliau išaušta. Tai tiesiog laukti, būti kantriam, įsiklausyti į kitą pusę, tai yra į partnerį, su kuriuo tu bandai bendradarbiauti arba kuriam tu teiki tą pridėtinę vertę. Ir kaip ir sakiau, per dviejų žmonių šokį visą laiką gaunasi kažkas gražus. Labai ačiū už jūsų pasidalymus. Žinių radijo klausytojams primenu, kad eteryje kalbėjo GoRamp vadovas Jevgenijus Polonis. Linkime sėkmės darbuose, na, o kitas įmonės dar kviečiame registruoti sėkmės receptų konkurse. Anketą rasite žinių radijo svetainėje. Prie mikrofono buvo Dominika Goldbergaitė, likite prisijungę. Sėkmės receptai. Projekto sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance – sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau – novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos energus.eu.